Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Būk pasveikinta Lietuva su vakarykšte Lietuvos valstybės atkūrimo diena. Te visada mes būsime laisvi ir te visada galėsime švęsti šias šventes į... Vytas be abejo bandys žaisti Vyčio Delorie blokas Vyteniui Liupkevičiui. Geras Martino Echodo perdavimas ir Gytis Masiulis. Ryto šiandieninių varžovų apranga čia Deividas Sirvydis. Smeigia iš toli ir... Panevėžiečiai taip ir sustojo ties tais 8 pelnytais taškais. Margeris Normantas didina skirtumą iki 11. Kas be keitimų, tai tikrai gal kažkiek ir kvapo jau trūksta. Valinsko dar vienas netikslus metimas, bet Gagičius. Ir Nenadas. Pirmajame rungtynių gilinukė. O Rytas beje su Masiuliu centro pozicijoje ketvirtoje arba na, Gytis Radzevičius arba Lukas Ulenskas. Gagičius, tu turbūt jokauji. Vytenis Lipkevičius grįžta ant parketo, ten klumpo Aurelikas, išsaugo kamuolį aikštėje panevėžiečiai, bet neišsaugo jo savo rankose. Radzevičius. Aukštai iki. Volminas verdžiasi į kairę, ten nėra pražangos. Volmino kokie. Tai vilkit panevėžio Lietkabelio aprangą. Wow. Galička puikiai suranda dėl Rujas, dėjimas iš viršaus 29, kaip tarp klasinėse. Gagičius priima perdavimą, Čorčiek. Tai būtų pirmas toks atvejis šį vakarą, jeigu neapgauna atmintis. Velička Echodo iš viršaus, plus 10 prieš pat kilą. Nors labai yra svarbi šį trečiojo kilinuko pradžia. Varė galvos skausmą daugelį Lietkabelio varžovų, o čia ir dar vienas nematytas jo žaidimas. Gabas Maldūnas, minus 14, akivaizdu, su kuriuo vidurio polėjų panevėžiečiai žaidžia geriau ir čia aišku. Vienas iš tų retų atvejų, kai lėtas grįžimas į gynybą davė dividendų, čia Masiulis po krepšių, puikiai. Lėtas perėna į varžovą aikštės pusę, iš karto atakuoja Deividas ir Vydį, bando nusmesti kamuolį Masiuliui, Masiulis Veličkai. Iš toli Arnas Velička. Nėra Gedimino Reliko, nėra Deivido Sirvydžio, nėra Džordžo Gagičiaus. Yra Martynas Varnas, pataikantis po dribliu. Norma, tai Kaulas gauna kamuolį atgal, pataiko tritaškį suteikiant. Tikrai net nesapnavau, kad viskas gali susiklostyti šitai. Fosteris, 2+1. Aikštelė per trumpas, Vičkauskio metimas pats ima kamuolį. Dovis keičiasi perdami su Vyteniu Lipkevičiumi. Vičkauskis iš toli, 3 taškai. Dovis Vičkauskis. Dėl krašto dar nėra prametas. Dėl Vičkauskis 100% metai iš tos aikštės vietos. Čia Echodo suranda, bus laisvas ir dėjimas iš viršaus. Aš arena jau užsivedusi. Lietkabelis. Sirvydis iš toli. +6. Turi panevėžio Lietkabelis. Taip kaip Rytas atrodo, pavyzdžiui, LKL finalo metu ir finalo ketvirtų KMT yra du skirtingi dalykai. Arba FIFA čempionų lygų. Gediminas Aurelikas. Labanakt Vilniau. Naudojasi čia Uliackas. Pernai Vilniaus Rytas 86-92 nusileido pusfinalyje Jonavos Sibet. Šiais metais 86-94.